Labas vakaras, jums tariame iš Kėdainių, dar vienas BCF Lietuvos krepšinio lygos savaitgalis, dar viena rungtynių diena, šiandieną būtent Kėdainių arenoje. Susitinka Kėdainių Nevėžis OptiBet ir Prienų CBet klubai. Antroje rungtynių pusėje, kai ketvirtajame kelnyje Prienai į savo krepšį praleido viso labo 4 taškus, o Justas Tamulis. Tokias labai minimalias korekcijas. Viena parankčiau. Anksčiau žaidžiamo šios rungtynės, o čia Miniotas iš toli. Pataikė Ignas. Rezultatas nekinta, čia provokuojamas metimai buvo Dimša ir būtent Justas Kriniauskas. Lukošius, reikia dėti kamuolį iš viršaus ir būtent. Reikėtų žiūrėti besiginančiai komandai, jo čia puikus įmetimas į žaidimą. Tai būtent suteikia progą perimti kamuolį, bet čia pat dar vienas perimtas kamuolys ir du taškai plus pražanga. Vilys ir ne pati geriausia varianto pasirinko, čia Digbeau ilgi žingsniai ir kamuolinis startas. Po traumos ir pirmosiose oficialiose rungtynėse žaidžiant Nevėžio komandoje. Čia Kalaidzakis nepataiko. Greita Prienų taka iš viršaus Mindaugas Sušinskas. Nepataiko. Va tokio krepšinio reikia tikėtis. Bėga vieni, bėga kiti ir deda iš viršaus. O kad Jogminas puikiai kyla, mes tą žinome iš nacionalinės lygos. Dabar tą patį daro ir Digbeau. Sezono eigoje tikrai. Vieną kitą minutę Marius Kiltinavičius leis pažaisti. Čia Kariniauskas, 3 taškai. 3 taškų statistika, kaip tik dabar galite matyti. Greitai bėga. Oi, koks perdavimas, kaip sugebėjo pamatyti Berfildas. Berfildas. Kazakausko prasiveržimas, atmetamas kamuolys Tamulišis iš toli. 3 taškai. 3 taškai. 6 minutas. Prie jo du varžovai. Iš viršaus Mindaugas Sušinskas. 59, 51. Puikus perdavimas, 2 taškai ir pražanga. Visų rungtynių minutui. Aišku, gal tai, oi, Lukošius. Tiesiog į tribūną. Gyrė ir komandos treneris, taip pat ir komandos draugai. Čia Digbeau vienas po krepšių, gražus dėjimas. Vėl 2 ženklis skirtumas, Vraitas. Visiškai laisvas, 2 taškai. Pajautė, kad reikia. O, koks svarbus metimas. Na, tai tokie įdomus elementai, kurie šiandieną padeda Nevėžiui. O Mindaugas Sušinskas sako, kad tai dar nėra vakaras. Vengė prasižengti, nes turi 4 asmeninės pažangas. Perimtas kamuolys Sušinskas iki galo 2 taškai. Sunku pataikyti, visgi tas taškų skaičius ir skirtumas yra svarbus. Perimtas kamuolys, bet suliktuo Aidi, finalinė rungtynių sirena. Smagios rungtynės 92, 88. Pergalę švenčia Nevėžis OptiBet.